Krašto naujienose buvome informavę, kad trečiadienį naktį Alvydo Kanapinsko gatvėje daugiabučio namo kieme buvo padegtas Kėdainių rajono policijos komisariato viešosios policijos skyriaus patrulių būrio vyriausiojo patrulio asmeninis automobilis Volkswagen Passat. Gaisro metu apdegė automobilio priekinė dalis, išdužo priekinis stiklas, išdegė variklio skyrius, kitos detalės. Įtarus padegimą buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas. Ir jau kitą dieną po įvykio buvo sulaikyti du asmenys. Vienas jų po apklausos paleistas, kitam teismas skyrė kardomąją priemonę suėmimą. Suimtas 20-metis yra anksčiau teistas. Už policininko automobilio padegimą jam gręsė iki 5 metų nelaisvės. Tyrimą kontroliuoja ir organizuoja Kauno apygardos Kauno apylinkės prokuratūros prokurorai.